Grupė Naujieji Lietuviai nėra eilinis politikų triukas. Mūsų niekas neprašė kurti šių dainų. Mes nenorėjome kažko įžeisti, kažkam įtikti ar kam nors pakenkti. Tiesiog tai buvo natūrali mūsų reakcija į susiklošusią situaciją mūsų tėvynėje. Padarėme tai nuoširdžiai ir tikimės, kad jūs suprasite mūsų teisingai. Mūsų dainose naudojami necenzūriniai žodžiai, todėl esant nepilnamečiams rekomenduojame neklausyti. Ir sunaikinti politiškai.